Garbėzu Kristui, tęsėme temą apie angelus ir kalbėjome apie angelų hierarchiją, kurią sistemingai aprašė autorius vadinamas pseudo-Dionizu, kadangi jis pasirašinėdavo kaip Švento Pauliaus mokinys, atėnietis filosofas Šventasis Dionizas, tačiau pseudo-Dionizas gyveno 6 amžiuje ir buvo įtakotas jau vėlesnės neoplatonizmo filosofijas, su kuria jisai ir polemizavo, atmesdamas jos klaidas ir kartu panaudojo ją įvairioms teologiniams temoms geriau išaiškinti ir būtent panaudojo jos sistemą sutvarkyti tiems pavadinimams įvairių angelų grupių, kurios yra minimos šventajame rašte. Pirmiausia, pas Šventąjį Paulių. Jo laiškuose jis mini įvairias angelų grupės, tačiau aišku, kad jis ne pats jas išgalvojo, tačiau tos grupės yra randamos jų pavadinimai vėlyvuosiuose judaizmo raštuose prieš Jėzaus Kristaus laikus, jo laikais, nors jų nėra Senajame testamente. Tarkim, laiške Kolosiečiams pirmas skyrius. Jame, tai yra Kristuje, sukurta visa, kas yra danguje ir žemėje, kas regima ir neregima, ar sostai, ar viešpatystės, ar kunigaikštystės, ar valdžios. 4 tokios grupės, kurių pavadinimai pabrėžia galę šitų angelų, ir šitie angelai yra sukurti jame, visa sukurta per jį ir jam, tai yra Dievo žodžiui, Dievo sūnui, kuris yra nepalyginamai aukštesnis už tas visas galingus angelus. Kolosiečiams 2 skyrius. Kristuje kūniškai gyvena visa dievybės pilnatvė ir jūs esate pripildyti jame, jis yra visokių kunigaikštysčių ir valdžių galva. Tai yra Kristaus viršenybė virš angelų. Laiške Efeziečiams 1 skyrius. Jei jis prižadino Kristų iš numirusių ir pasodino danguose savo dešinėje, aukščiau už visas kunigaikštystės, valdžias, galybės, viešpatystės ir už kiekvieną vardą tariamą ne tik šiame pasaulyje, bet ir būsimajame. Kristus, prikeltas iš numirusių, kaip žmogus, yra pasodintas danguose, dangaus sferose, reiškia daugiskaita, tėvo dešinėje ir yra aukščiau už visas tas angelų hierarchijas, angelų grupės. Efeziečiams 3. Man iš visų šventųjų mažiausiam atiteko malonės skelbti pagonėms nesuvokiamus Kristaus turtus, kad dabar per bažnyčią taptų žinoma kunigaikštystėms ir valdžioms danguje daugeriopa Dievo išmintis. Reiškia, paštalas kaip mažiausias iš šventųjų skelbė pagonėms Kristaus turtus, kad per jo bažnyčią ne tik tai tiems pagonėms, bet ir tiems piktosioms dvasioms, kurios yra kunigaikštystės ir valdžios šitų pagonių tautų, kurios yra tose dangaus padangės sferose, kad joms taptų žinoma daugeriopa Dievo išmintis. Efeziečiams 6 skyrius. Mes grumėmės ne su krauju ir kūnu, bet su kunigaikštystėmis valdžiomis, šių tamsybių pasaulio valdovais ir dvasinėmis blogio jėgomis dangaus aukštumose. Taigi Kolosiečiams tai buvo gerųjų angelų grupės kategorijos, o čia jau matome yra piktųjų angelų kategorijos, bet jos vadinamos tais pačiais terminais kunigaikštystės valdžios. Laiškas romiečiams 8 skyrius. Esu tikras, kad nei mirtis, nei gyvenimas, nei angelai, nei kunigaikštystės, nei galybės, nei aukštumos, nei gelmės, nei kokie tvariniai negalės mūsų atskirti nuo Dievo meilės, kuri yra mūsų viešpatyje Jėzuje Kristuje. Taigi, šventasis, ne šventasis, bet pseudo-Dionizas parašė veikalą apie dangiškąją hierarchiją. Jis pats įvedė šitą terminą hierarchiją, reiškia šventoji tvarka. Ir tą terminologiją perima šventasis Tomas Akvinietis savo sumoje. Taigi yra 3 hierarchijos po 3 chorus, arba lotiniškai ordines, 3 tokius ordinus arba 3 tvarkas. Taigi pirmoji hierarchija sudaryta iš 3 ordinų, yra serafai, kerubai ir sostai, tronoj graikiškai.
Antroji hierarchija sudaryta iš viešpatystės, galybės ir valdžios. Kyriotetas, viešpatystės, kyrijos yra viešpats graikiškai. Toliau galybės, dinamiais, dinamiškos reiškia galios ir paskui valdžios, eksuzijai reiškia tas, kas turi valdžią kaip galę įveikti kažką tai. Iš esmės tai yra labiau panašu kaip į sinonimus. Ir trečioji hierarchija sudaryta iš kunigaikštysčių, arkangelų ir angelų. Kunigaikštystės graikiškai archai, archos arba archontas arba principatus, reiškia princeps, tai yra kunigaikštis. Taigi šventasis Tomas rašo, kad ne visi angelai priklauso vienai hierarchijai. Būtent yra trys hierarchijos, hierarchija tai yra sacer principatus, šventoji tvarka arba šventoji kunigaikštystė. Visi gerieji angelai ir visi žmonės santykyje su Dievu, žinoma, sudaro vieną hierarchiją, kadangi vienodai ordinatur nukreipiami vienodai į Dievą, jie visi yra tvariniai. Taip pat galima sakyti, kad yra du miestai, dvi hierarchijos, tai yra šventasis Augustinas, De Civitate Dei, apie Dievo miestą, jisai rašo, kad yra du miestai, Dievo miestas ir šio pasaulio arba velnio miestas. Taigi gerųjų angelų, o kitą hierarchiją sudaro blogieji angelai ir žmonės. Taigi gerieji angelai ir žmonės visuomet sudarė vieną Dievo karalystę, arba tai, ką vadiname bažnyčios sielą. Ir tik pasaulio pabaigoje tai taip taps matoma, kada raugės bus atsijotos nuo kviečių, kada regimasis bažnyčios kūnas susijungs su angelų chorais dangaus karalystėje. O kitą hierarchiją sudaro nusidėjėliai ir piktieji angelai. Tai yra tie du švento Augustino miestai. Tačiau net ir toje gerojoje hierarchijoje išsiskiria dvi skirtingos hierarchijos, viena yra žmonių, o angelų arba dvasiniame pasaulyje jau yra trys hierarchijos. Kodėl taip yra? Todėl, kad žmonės pažįsta per jusles, o angelai pažįsta per kitų angelų pranešimus. Ir reiškia, aukštesnieji angelai suvokia universalesnės tiesas, ir jas perduoda žemesniesiems. Ir todėl yra iš esmės viena žmonių hierarchija ir trys angelų hierarchijos. Pirmoji angelų hierarchija pažįsta esmę, daiktų esmę pačiame universaliajame prade, tai yra Dieve. Tai būtent yra serafai, kerubai ir sostai. Antroji pažįsta tas tiesas jau kaip priklausomas nuo universalių sutvirtų priežasčių, tad jau šiek tiek padalintas. Reiškia, jų pažinimas jau nebėra tobulas. Iš kur tokia klasifikacija? Todėl, kad šventasis Tomas nuosekliai seka Aristotelio tokį racionalizmą. Viską išveda iš proto kaip aukščiausio principo. Ir todėl protas ir pažinimas yra kaip kriterijus skirstant tas tris hierarchijas. Ir trečioji hierarchija pažįsta priežastis kaip taikytinas pavieniams daiktams ir priklausomas nuo nebe nuo universalių sutvirtų priežasčių, bet nuo partikuliarių dalinių sutvirtų priežasčių. Kiekvienoje hierarchijoje yra po tris ordines, tokius ordinus arba kaip vadiname chorus, kadangi angelai gieda danguje šlovę, kaip sustoja į tokius chorus. Ir štai šventasis Tomas sako, taip pat yra ir visuomenėje, yra trys tokie ordinės, pirmus vadina optimates, tai yra aristokratija arba miesto patriciatas, toliau yra pati žemiausia yra liaudis, paprasta liaudis, o tarp jų yra, kaip dabar sakoma, vidurinioji klasė arba paprasti miestiečiai. Tokios trys kaip miestiečių, miesto gyventojų visuomenės tokios pakopos. Ir būtent mes vėl prisimename tą nuo seniausių laikų iki viduramžių išlikusį skirstymą į tris luomus.
oratoras, belatoras, aratoras. Tai yra besimeldžiantieji, tai yra kunigų hierarchija, kleras, belatoras, tai yra kariaujantieji, tai yra aristokratija, kuri turi ginti visą visuomenę ir už tai, kad jie gina, turi įvairias privilegijas ir taip pat valdžią. Ir aratoras, tie, kurie aria, tai yra valstiečiai, kurie visus maitina. Tai yra seniausia įvairiose tradicinėse visuomenėse tokia hierarchija. Ir būtent šventas Tomas sako, panašiai yra pas angelus. Nėra lygybės nei danguje, nei žemėje, nei tarp angelų, nei tarp žmonių. Oratorės tai yra vyskupai, kunigai ir, kaip sakoma, ministrai. Tai yra diakonai, subdiakonai ir kita bažnytinės hierarchijos laipsniai, apie kuriuos pseudo Dionizas parašė kitą knygą, De Ecclesiastica Hierarchija, apie bažnytinę hierarchiją. Pseudo Dionizas nesigilina į socialinę hierarchiją, tačiau tuos belatorės kariautojus taip pat galima išskirti į tokias tris pakopas, tai yra ponai, tai yra dvariškiai ir yra riteriai. Ponai, jie turi valdžią, dvariškiai jiems padeda, o riteriai užsiima kariuomenę, kariauja. Ir tarp laboratorijos irgi yra trys pakopos. Tai yra miestų patricijai, savininkai, kurie valdo visą verslą ir prekybą. Tai yra amatininkai, laisvi, ūkininkai. Ir paskui yra darbininkai priklausomieji ir priklausomi valstiečiai bei vergai. Taigi matome, yra trys kaip hierarchijos visuomenėje - oratorijos, belatorijos ir aratorės arba laboratorės, darbininkai. Ir kiekvienoje iš tų hierarchijų vėlgi turime po tris pakopas. Vyskupai, kunigai, diakonai, toliau ponai, dvariškiai, riteriai ir paskui patricijai, amatininkai ir darbininkai. Reiškia, kaip trys esminiai skirtumai, o paskui jų viduje trys tokie labiau laipsnių skirtumai, kur yra perėjimas daug lengvesnis. Tuo būdu žemiškoji hierarchija šiek tiek atspindi tą dangiškąją hierarchiją. Tomas Akvinietis rašo, angelų bendruomenėje viskas yra bendra. Tai yra analogija su vienuolynu. Tomas Akvinietis buvo vienuolis dominikonas ir panašiai regė šitą angelų bendruomenę danguje. Tačiau vienas angelas turi tuos dalykus aukštesnių laipsnių negu kitas ir gali juos komunikuoti kitam, kuris negali jų perduoti ir pats jų neturi. Ir tai yra analogija su universiteto bendruomenė. Taip pat Tomo Akviniečio laikais universitetai būdavo tokios korporacijos, nepriklausomos nuo valstybės, ir jų viduje vieni moko, o kiti mokosi. Reiškia, visi yra lygus universitete, teoriškai, ir profesoriai, ir studentai, tačiau studentai mokosi iš profesorių. Ir čia susidaro tam tikra hierarchija. Ir todėl atsiranda hierarchija ir tarp angelų. Toliau Tomas Akvinietis rašo, viename ordine yra daug angelų. Kiekvienas iš jų turi skirtingas užduotis. Tad to paties ordino ribose yra tolesnė hierarchija, tik tai mes jos nežinome, sako Tomas Akvinietis. Reiškia, tie trys hierarchijos po tris ordinus, tai yra tik tai bendra tokia schema, o tame kiekviename ordine dar gali būti daugybė įvairių kitų pakopų. Ir tikrai yra, tiesiog šventajame rašte į tai nebesigilinama ir apie tai mes nežinome. Ir todėl nėra ko ir spekuliuoti apie tolesnį skirstimą tos hierarchinės tvarkos. Hierarchijų ir ordinų skirtumai kyla ir iš prigimties, ir iš skirtingų malonės dovanų. Reiškia, tas nelygumas tarp angelų yra visokeriopas. Jis yra ir jų paties prigimties, vieni sutverti yra tobulesni negu kiti, ir vieni turi daugiau malonės iš Dievo ir labiau apdovanoti, kiti mažiau. Toliau Tomas Akvinietis sistemina šitos chorus pseudo Dionizo, remdamasis Grigaliaus didžiojo aiškinimu, kaip jisai paaiškina tuos įvairius angelų grupes, remiantis tiesiog jų pavadinimu.
Nes apie daugelį iš tų grupių mes nieko daugiau nežinom iš švento rašto, tik tai jo pavadinimą. Reiškia, galime išspekuliuoti savo protų, tik tai remdamiesi etimologiją tų atskirų chorų. Taigi pirmiausia, angelas tai yra tiesiog nuncijus arba tiesiog pasiuntinys, kuris yra siunčiamas ir neturi kitų užduočių. Arkangelas tai yra lyg vadovas tiems pasiuntiniams, o kunigaikštystės yra kaip jų bendra valdžia, reiškia, kuri jau diriguoja ir arkangelus, ir angelus. Toliau virtus galybė reiškia vyriška ir nesukrečiamas tvirtumas, priimant Dievo dovanas ir veikiant. Būtent tas pavadinimas išreiškia jų tokį kaip vyriškumą ir tvirtumą. Toliau dominacijo, tai yra viešpatystės, reiškia laisvumą nuo pavaldumo žemesniems ir nepalaužiamą tvirtumą dalyvaujant Dievo viešpatystėje. Reiškia, kaip dominacijos, kaip viešpatystės, jos dalyvauja paties dominus, tai yra viešpatės viešpatavime. Toliau potestatės valdžios reiškia, jos nurodo tvarką ir valdo, kaip pavaldesnieji angelai turi veikti. Toliau serafų pavadinimą Grigalius Didysis išveda iš karščio, reiškia meilės karščio, ir taip pat iškilimo į Dievą iš jų šviesos. O kerubų vardą, tai yra kerubai, tai yra žinojimo pilnatvė, kurią jie gauna iš Dievo, kontempliuoja tvarinijos grožį ir moko žemesnius angelus. Ir taip pat sostai dėl savo betarpiškumo Dievui, reiškia jį Dievas sėdi ant tų sostų, reiškia jie betarpiškai pažįsta Dievo veikimą. Kaip krėslas priima sėdintį į save, tvirtai laikosi jo, reiškia taip, sostai laikosi Dievo. Ir aukštesniojo angelo tobulumas apima visą žemesniojo angelo tobulumą ir jį viršyje. Taigi vėliau dar pateikė kitus įvairias klasifikacijas šventasis Tomas, taigi spekulacija yra labai išvystyta švento Tomo dar lyginant su pseudo Dionizu. Šitie ordinai išliks, rašo Tomas Akvinietis, ir po paskutinio teismo. Reiškia, jie nėra kaip laikinas sutvarkymas iki galutinio pasaulio atbaigimo. Šita nelygybė išliks visą laiką. Ir jis remiasi teisėjų knyga, penktas skyrius, žvaigždės pasiliekančios savo tvarkoje. Žvaigždės pasilieka, reiškia, angelai išliks per amžius šituose ordinuose. Tik tai nebebus vykdomos funkcijos kitus vesti į tikslą. Reiškia, viena iš funkcijų tai yra padėti žemesnio ordino, apšviesti jį ir traukti jį į viršų. O dabar jau šito nebebus. Šventieji bus priimti į angelų chorus per malonę, ne per jų prigimties perimimą. Reiškia, ta nelygybė pas angelus, sakėme, yra iš prigimties ir iš malonės, o štai žmonės, šventieji, dėka Jėzaus Kristaus, jie bus priimti į angelų ordines, bet tik tai per malonę. Jie neįgys angeliškos dvasios, jų kūnai bus prikelti, suvienyti su jos sielomis, taigi jie išliks žmonėmis. Jie netaps angelais, nebus priskaityti prie šitų valdžių viešpatysčių kaip tokių savo prigimtimi, jog šventasis, net jeigu šventą Pranciškų vadinam serafiškuoju šventuoju, jis netaps serafu savo prigimtimi, bet tik tai savo malonę jis bus iškeltas iki šito rango, būtent ordinė. Ir nei dabar, nei po pasaulio pabaigos nebus perėjimo iš ordo į ordo, iš vieno ordino į kitą. Taigi Tomas Akvinietis tuos ordinus supranta gana kietai, panašiai kaip kastos sistema.
Ir tai atsispindi to meto viduramžių visuomenėje, kur perėjimas iš, tarkim, miestiečių luomo į aristokratijos luomą buvo tikrai labai sudėtingas. Tik tai vėliau naujaisiais laikais atsirado nobilitacija ir daug miestiečių buvo galimas tas perėjimas avansas į aukštesnį hierarchijos lygį. O šiaip ganėtinai stabili buvo šita tvarka ir taip pat vyskupai ir kunigai praktiškai dauguma buvo iš bajorų, iš aristokratijos. Paprastas valstietis nelabai galėdavo tapti kunigu. Bažnyčios tėvai mini daug kitų angelų grupių. Tai yra pneumata, dvasios, amžiai, armijos, šviečiantieji, pakilimai, šlovės, karalystės, dievai, dievybės, viešpačiai, krėslai ir taip toliau. Tokius terminus, kuriuos greičiausiai patys bažnyčios tėvai sugalvoja kaip tam tikrus simbolius arba analogijas. Ir todėl sako, kad angelai, tarkim, yra kaip dievybės arba angelai kaip šviečiantieji atlieka kažkokią funkciją arba jie sudaro armijas, stratijai arba jie yra kaip eonai, apie kuriuos kalba platoniškoji filosofija ir taip toliau. Tačiau šitie visi pavadinimai išliko bažnyčios tėvų raštuose, jie neprigijo, o įsigalėjo yra pripažįstamos tik tai tos angelų grupės, kurios būtent yra pseudo Dionizo sistemoje. Ar šitą sistemą priima judėjai? Nes mes sakėme, kad Paulius tų grupių pavadinimus perėmė iš vėlyvojo judaizmo. Mes nežinome, kada įvyko pokytis, bet greičiausiai dėl opozicijos krikščionybei žydai atmetė šitą sistemą ir jos nepriėmė. Ir buvo rabinų sudaroma įvairios kitos sistemos ir labiausiai įsigalėjo Maimonido, tai yra žymiausias žydų filosofas sistema, kurioje yra 10 Mišne Tora, jo veikale yra 10 angelų grupių. Ir šita sistema yra tokia keista, kad čia, nežinau, reikia kažkokio specialaus komentaro, kad suvokt, kodėl taip keistai jisai skirsto. Aukščiausias laipsnis yra Chajot HaKodesh, šventumo gyvūnai iš Ezechielio 1 ir Ezechielio 10 skyriaus. Kodėl staiga šitie šventumo gyvūnai tampa svarbesni netgi už serafus ir kerubus? Serafai yra tik tai 5 laipsnyje, o kerubai tik tai 9. Tai yra visiškai nesuprantama. Nors tie šventumo gyvūnai būtent tik pas Ezechielių yra minimi. Toliau yra Ofanim, ratai, reiškia vėlgi iš Ezechielio. Tai yra ratai, ant kurių, reiškia, jie sukasi, ugniniai ratai ir ant jų yra Dievo sostas. Toliau Erelim, staiga iškeliama Erelim 3 laipsnis, iš Izaijo 33 skyrius. Štai Arielio, tai yra Jeruzalės žmonės, vaitoja gatvėse, šalemo pasiuntiniai graudžiai verkia. Iš visiškai atsitiktinės švento rašto eilutės staiga iškeliamas tas žodis Arielio, nors Arielis aiškiai yra tik tai Jeruzalės kaip simbolis. Ariel reiškia yra galingasis herojus, toksai didvyris. Ir staiga iš to padaroma Erelam, Erelimai reiškia didvyriai kaip atskira angelų grupė. Matome, kad ta sistema yra, ji viena vertus išnaudoja Senojo testamento angelų kai kuriuos pavadinimus, angelų grupės, kurių nėra pseudo Dionizo sistemoje, bet įveda iš visiškai atsitiktinių švento rašto eilučių kažkokias labai keistas grupės. Tarkim, 4 yra Hašmalim, Ezechielio 1 skyrius. Pakėliau akis ir štai šiaurės pašvaistės apsuptas su žaižaruojančia ugnimi artėjo viesulas didžiulis debesis, kurio viduryje iš ugnies šerdės spindėjo lyg gintaras. Ir tas gintaras, graikiškai elektron, reiškia gintaras, yra hebraiškai hašmal. Ir staiga atsiranda pas Maimonidą atskira angelų hierarchija, atskira angelų ordinės hašmalim, gintarai.
Vyskupas Kviretskas verčia skaistvaris, reiškia. Neaišku, kodėl, ar dėl to, kad spindi kaip ugnis, ar dėl gintaro spalvos. Ir šiuolaikinėje hebrajų kalboje hašmal reiškia elektra. Ir reiškia kaip naujadaras pažymėti naujam technikos išradimui elektrai. Paskui yra serafimai, yra malakim angelai, elohimai, kerubimai ir taip toliau. Paskutinė yra išim, tai yra vyrai. Būtent trys vyrai, kurie atėjo pas Abraomą. Matom, kad judaizmo šitą sistemą arba yra čia kažkoks paaiškinimas, kurio neteko rast, bet jinai yra tiesiog absoliučiai be jokios logikos ir labai keista ir tos hierarchijos, kurios įveistos, jos tikrai neturi jokio paaiškinimo. Bet būtent Maimonidas atkreipė dėmesį, kad Senasis testamentas visiškai aiškiai kalba apie angelus kaip apie Elohim. O būtent Dionizo sistemoje jokių Elohim nėra. Taigi pirmiausia yra serafai, aukščiausi angelai. Seraf reiškia degantieji. Žodis seraf turi keletą reikšmių. Pirmas yra nuodinga gyvatė. Kodėl nuodinga, ką tai turi bendro? Todėl, kad jos nuodai degina. Tai yra tai, kas deginančioji gyvatė. Įstatymo knyga, pakartoto įstatymo knyga, 8 skyrius. Saugokis, kad tavo širdis neišpuiktų, užmirštama viešpati savo dievą, išvedusi tave iš Egipto, vedusi tave per plačią dykumą, pilną serafim, ugningų žalčių ir skorpionų. Tai yra tiesiog pilna gyvačių, kurių nuodai, kai jos tave įgelia, degina ir viskas. Reiškia, tai yra tiesiog žodžio etimologija, deginantieji. Toliau yra tam tikra rūšis šitų deginančiųjų gyvačių. Izaijo 14 skyrius. Filistijos gyventojai, jūs plakęs vėzdas, tai yra Asirija, yra sulaužytas, bet jums nėra dėl ko džiūgauti. Iš nugaišysio žalčio, nahaš, šaknies išdyks dar piknesnė angis cefa, o jos palikuonis bus saraf meofef. Reiškia skrajojanti, deginanti gyvatė. Ir čia rupšio vertime yra skrajojantis libinas. Nu tai reiškia įvesta kažkokia visiškai mitologinė kategorija staiga į Izaijo pranašystę. Reiškia iš nugaišusių žalčio nahašo, išdygs dar piktesnė angis cefa ir jos palikuonis bus skrajojantis libinas. Koks šis skrajojantis libinas? Slibinas tai yra saraf meofef, tai yra nuodinga gyvatė, grasi dėl savo įklumo. Tiesiog deginančiai gelinti gyvatė, kuri staigiai pašoka, reiškia ir įgelia tau. Tai kam tą savoką dabar būtinai mitologizuoti ir įves kažkokius skrajojančius libinus? Izaijas 30 skyrius. Ištarmė apie Negebo gyvūnus. Per kraštą pavojinga ir neramu, ten kur liūtė ir riaumojantis liūtas, kur angis ir vėl saraf meofaf skrajojantis gyvatė, jie gabena savo turtą ant asilų nugarų. Taigi tas skraidimas yra tiesiog staigus šokinėjimas, čia nekalba apie jokius sparnus, buvimo ore ir iš viščiai jokio drakono ir slibino nėra šitame termine. Serafimas. Toliau trečia reikšmė yra varinis žaltys, kuris yra kaip simbolis. Kodėl jis yra varinis? Todėl, kad varis yra ugnies spalvos, raudonas, reiškia irgi kaip deganti gyvatė. Skaičių knyga 21 skyrius. Izraelitai kalbėjo prieš Dievą ir Mozę, kodėl išvedė mus iš Egipto numirti dykumoje. Čia nėra nei maisto, nei vandens, mes bjaurėmės tuo niekam tikusiu maistu, tai yra mana. Tada viešpats pasiuntė žmonėms ugningus žalčius, serafimus. Jie gėlė žmonės ir nuo to daug izraeliečių mirė. Žmonės jo pas Mozę ir sakė, nusidėjome, mes kalbėjome prieš viešpatį ir prieš tave, užtark pas viešpatį, kad atimtų nuo mūsų tuos žalčius, Mozė meldėsi. Ir tada viešpats tarė, Mozei pasidirk serafą, ugninį žaltį, jį pridėk prie stulpo, kiekvienas, kuris jį yra įgeltas, pažvelgęs jį liks gyvas. Mozė padirbo varinį žaltį ir pridėjo jį prie stulpo,
Kada tik žaltys ką nors įgeldavo, tas žmogus pažvelgdavo į varinį žaltį ir likdavo gyvas. Tai ką dabar reiškia? Ar čia kažkokia stabmeldystė, mitologija ir reiškia visiškos kažkokio pagoniško elementų įvedimas į Senąjį Testamentą? Nieko panašaus. Tiesiog ugninis žaltys, saraf, tai reiškia varinis, reiškia varios spalvos nugludintas, kuris savo spalva primena būtent tas kvazis skraidančias, šokinėjančias, nuodingas gyvotes, kurios gelia. Ir tai, kad jis pridėtas prie stulpo ir jį žvelgiama, tai visai nerašoma, kad reikia prieš jį pulti ant kelių ir jį garbinti, ir tas pridėjimas prie stulpo nėra išaukštinimas to žalčio. Kad atrodo, kad Mozė įveda kažkokią stabmeldystę, reiškia žalčio kultą, kad žmonės tą žaltį garbindami išgytų maginių būdų nuo nuodų tikrų žalčių, tikrų gyvačių. Tai yra visiškai ne taip, o tai yra kaip pergalės prieš tą ugninį žaltį sarafą simbolis. Reiškia, jis yra užmuštas ir jis yra iškeltas ant lazdos. Jis viskas, nebegyvas, jis tau nieko negali padaryti. Ir tada tu jį žvelgi, meldiesi Dievui. Ir reiškia, tai yra kaip pergalės prieš tuos žalčius simbolius. Ir tu tiesiog išpažįsti, kad pasitiki Dievu, kad jisai nugalės tuos puolančias nuodingas gyvotes. Ir tada Dievo malonė tave išgelbėjo. Kada tik žaltys ką įgeldavo, žmogus pažvelgdavo į varinį žaltį ir likdavo gyvas. Ir čia nėra jokios magijos, nėra jokio garbinimo tų žalčių, o yra malda į Dievą, kad jis nugalės iškels ant stulpo tą, reiškia, stipeną to bjauraus žalčio. Ir štai kas įdomu, kad bažnyčios tėvai šitame iškeltame ant stulpo žaltyje mato Jėzaus Kristaus simbolį. Tai yra Jėzaus Kristaus, ne tik bažnyčios tėvai, bet tai yra paties Jėzaus Kristaus pranašystė. Jono Evangelija 3 skyrius. Niekas nėra pakilęs į dangų, kaip tik žmogaus sūnus, kuris nužengė iš dangaus, kaip Mozė dykumoje iškėlė žaltį, taip turi būti iškeltas ir žmogaus sūnus, kad kiekvienas, kuris įtiki, turėtų amžinai gyvenimą. Taigi, nors Mozė žaltys tapo papiktinimu, buvo sutapatintas su Baaliu, su pagoniškais dievais, Kristus atrodo čia jį reabilituoja, padaro savo nukryžiavimo simboliu. Nieko čia yra būtent išreikštas tas paniekinimo elementas. Mes sakome, varinis žaltys iškeltas ant lazdos, tai reiškia miręs žaltys, nugalėtas žaltys, paniekintas. Ir štai Jėzus Kristus taip pat sako, žmogaus sūnus bus taip pat iškeltas. Reiškia, jis bus nužudytas, jis bus paukotas, taps paniekinimo ženklu ir kas jį tiki, kas jį pažvelgs, turės amžinai gyvenimą. Tapatinasi su žalčiu ne su kaip kažkuo tai teigiamu ir garbinimo objektu, o kaip su paniekintu, nugalėtu, laikomu kenksmingu. Kaip žydai jis sakė, tu esi Belzebubo apsėstas ir taip toliau. Ir kryžius buvo didžiausias į paniekinimo ženklas. Tai buvo atplėšimas nuo žemės, jis iškeltas ant to kryžiaus, lyg jis nebeturėtų vietos iš viso šitoje žemėje. Ir būtent tuo būdu žmogaus sūnus, Jono Evangelija, save tapatinasi su tuo žalčiu, o ne kaip su kažkokiu garbinimo objektu. Ir apie šitą žaltį vėliau rašoma antroje karalių knygų 18 skyrius. Hesekijas išnaikino aukštumų alkus, sutrupino paminklinius akmenis ir nukirto šventąjį stulpą. Reiškia, jis kovoja prieš stabmeldystę, o staiga varinį žaltį, kurį Mozė buvo pasidirbinęs, jis sudaužė į gabalus, nes iki tų dienų izraeliečiai degindavo jam smilkalus ir jis buvo vadinamas Nehuštanu. Tai yra neįtikėtina. Reiškia, Mozė padarė jį kaip ženklą Dievo pergalės prieš tuos kenksmingus sarafus, tuos ugningai geliančius gyvates. O štai dabar jau jis vadinamas nebe sarafu, o vadinamas Nehash Hanehoshet, reiškia varinis žaltys.
reiškia sarafas, kuris yra nuodinga gyvatė, staiga tapo nahašu. Tokiu pačiu žalčiu, kaip kuris sugundė Jėvą. Reiškia kažkuo tai blogų velnio simboliu ir staiga izraeliečiai jam ima deginti smilkalus. Reiškia tai, ką Mozė turėjo gerą intenciją, tas žaltys buvo išlikęs, išlaikytas iki Hezekijo dienų ir jis tapo stabmeldystės objektu ir todėl Hezekijas, taip kaip jis trupino ir griovė visus kitus stabmeldiškus objektus, taip jisai sunaikino ir Mozės šitą gyvatę. Bet matom, kaip gyvatė staiga tampa nehašu, jinai tampa žalčiu, kuris yra blogio simbolis. Tai yra iš tikrųjų keista, tokia keista permaina. Ir štai ką visa tai turi bendra su serafais? Nieko. Serafai kaip angelai neturi absoliučiai nieko bendro nei su gyvatėmis dykumoje, nei su skraidančiomis gyvatėmis, nei su Mozės žalčiu. Niekur nėra jokio identifikavimo. Tiesiog yra tas pats žodis, nes yra ta pati etimologija – ugninis. Reiškia, kaip tie ugniniai žalčiai buvo, taip yra ugninis angelas, kuris pasižymi savo ugnies tokia išvaizda. Izaijo 6 skyrius. Karaliaus Uzijo mirties metais regėjau viešpatį sostę, šventikla buvo kupina jo apdaro, aplinkui stovėjo jam patarnauti pasiruošę serafai, ugniniai. Ir viskas, tai yra tik pavadinimo ir bandymai įvairių švento rašto aiškintojų čia įžiūrėti, kad čia yra kažkoks skraidantis slibinas, kad pas izraeliečius taip pat buvo drakono ir slibino simbolika ir mitologija, taip kaip pas kiniečius, tarkim, išvystyti ar kažkur kitur. Ir tai yra tokia ugnims pjaudantis kažkoks drakonas, tas serafas, ir visiškai nieko bendro. Kiekvienas turėjo 6 sparnus, 2 dengė savo veidus, 2 dengė kojas ir 2 plasnojo ore. Šventas, šventas, šventas yra galybių viešpats. Taigi jis visiškai nepanašus į jokią gyvatę, į jokį žaltį. Jis turi 6 sparnus, jis turi veidą, turi kojas, tai reiškia antropomorfinis, tai yra kaip žmogus, kuris tik tai su sparnais ir jis yra raudonos spalvos degantis toksai angelas. Nuo jų šauksmo drebėjo durų staktos, šventykla prisipildė dūmų. O aš tariau, vargas man, aš žmogus, kurio lūpos suteptus, o savo akimis regiu karalių galybių viešpatį. Tuomet vienas iš serafų priskrido prie manęs, laikydamas rankoje žėruojančią žaryją, kurią buvo paėmęs žnyplėmis nuo altoriaus, ją palietė mano burną. Reiškia, tai yra kaip degantis angelas ir jis deginimo, reiškia, pašventina šitą Izaiją. Ir šitas serafas kaip angelas, nei žydų tradicijoje, nei šventajame rašte niekur, neturi absoliučiai nieko bendro su rojaus žalčių nahaš ir taip pat su visomis tomis gyvatėmis, kurios anksčiau minėtos. Jis yra antropomorfinis, nieko neprimena nei kažkokios slibinos pjaudančio ugnį, nei gyvatės. Jis taip pat nepasirodo kaip vingiuojantis dievo žaibas, kaip dievo baudimo įrankis. Reiškia, tada būtų galima sakyti, kad yra, reiškia, žaibas, kuris nusirango per dangų, tokia ugninė kaip gyvatė danguje, ir, reiškia, iš čia yra gyvatiškas simbolis serafimo. Nieko panašaus mes nerandame. Ir gyvatė Senajame testamente yra piktojo simbolis, o šį čia tiesiog jis reiškia degantysis ugninis. Ir Tomas Akvinietis sako, jis yra pilnas dievo meilės, kaip dievo meilės reprezentantas. Ir todėl iš tos meilės iššlovina šventas, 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 reiškia kaip švenčiausiai trejybė. Ir tos meilės žaryje uždega Izaijo uolumą. Tai yra visa simbolika serafimų, kuris yra aukščiausias iš angelų chorų. Kita kartą kalbėsime apie kerubus ir kitus chorus.